Klaipėdiečiai netrukus bus pakviesti siūlyti ir išrinkti projektus, skirtus jų gyvenamajai aplinkai gerinti. Miesto savivaldybė pradeda įgyvendinti dalyvaujamojo biudžeto idėją. Šiemet daugiausiai balsų sulaukusių gyventojų iniciatyvų įgyvendinimui numatyta skirti 100 tūkstančių eurų. Netrukus savivaldybės internetinėje svetainėje bus integruota skiltis, kurioje miestiečiai labai paprastai galės teikti savo projektų idėjas, už jas balsuoti bei diskutuoti aktualiomis temomis. Platformoje bus patalpinta visa aktuali informacija apie dalyvaujamąjį biudžetą ir reikiami dokumentai. Jau kovo mėnesį planuojama pradėti ir informacinės konsultacijas, norintiems pateikti savo ar palaikyti kitų iniciatyvas. Jau antrus metus Klaipėdos moksleiviai taip pat turi galimybę įsitraukti į specialiai jiems sukurtą dalyvaujamojo biudžeto priemonę. Jų iniciatyvoms šiemet skirta 20 tūkstančių eurų. Atrinktas ir daugiausiai palaikymo sulaukusias gyventojų idėjas ketinama pradėti įgyvendinti šių metų Liepos pabaigoje.